Lietuvos krašto apsaugos ministerija toliau skelbia apie naujus svarbius ginkluotės įsigijimus. Su Švedijos įmonė Saab Dynamics AB pasirašytas 45 milijonų eurų vertės kontraktas dėl artimojo nuotolio prieš lėktuvinės raketinės sistemos RBS-70 valdomų Bolide ir MK2 tipo raketų įsigijimo. Naujos kartos raketos turi šiek tiek didesnį veikimo nuotolį ir aukštį, atitinkamai 7,4 km. Lietuvos naudojamos RBS-70 privalumas yra tiesioginis darbas su NASAM sistema. Tai yra, abi sistemos gali būti sujungtos į vieną tinklą ir atitinkamai RBS-70 gaus informaciją apie taikinius iš NASAM radarų. Primename, kad Lietuva taip pat yra nusipirkusi lenkiškus MANPADus, tai yra nuo pėties paleidžiamus trumpojo nuotolio oro gynybos raketų GROM sistemas, panašias į Stinger.